Labas, šiandien aš norėčiau pristatyti japoniškus bumšpakius. Ir dabar aš gaminsiu. Tik palauk. Šiandien norėčiau gaminti japoniškus bumšpakius. Tai vadinasi soba. Dabar aš parodysiu. Soba taip atrodo. Truputį juoda, juodi bumšpakiai. Po vidur, taip yra, tokia japoniški bumšpakiais. Tai vadinasi soba. Soba tai gaminami iš greikių, greikis, tokia. Tai atrodo ne taip skanus, bet man labai patinka ir iš tiesų tai skanus. Pirmiausia, man reikia gaminti bumšpakius vandenyje. O soba? Soba tai tikrai labai populiari bumšpakiai Japonijoje. Ir senovėje, pirmiausia, tai pasirodo 16 arba 17 amžiuje. Bet Japonijoje greikis jau buvo kada? 7 arba 8 amžiuje. O pradžioje greikis valgydama neturtingi žmonės, tai skrūdai tai valgydama. Ir tada turtingi žmonės nevalgė. Nu, kartais galbūt valgė, bet įprastai nevalgė greikių. Bet kai greikis tapo soba, bomškai, tada žmonės pradėjo valgyti, kaip įprastai. Įprastai pradėjo valgyti greikis. Ir pirmiausiai, taip, vandenyje, karštame vandenyje reikia gaminti. Labai karšte. Ir man reikia laukti 5 minutės. Truputį ilgai. O šitas soba, tai yra iš Hiogo prefektūros. O Hiogo prefektūra, tai yra va šalia Osakos prefektūros, irgi šalia Kyoto prefektūros. Labai yra didelė prefektūra Japonijoje, Japonijos vakaruose. Beši bumšpakiai yra labai žymus Yamanashi prefektūroje. Yamanashi tai yra Japonijos rytuose ir netoli Tokio prefektūros. Ten yra labai žymus soba. Šioje prefektūroje yra labai daug kalnų ir net yra aukščiausias kalnas, Fuji, tai 3773 metrų, nežinau, bet beveik 3770 metrų. Yra aukščiausias kalnas Japonijoje, Fuji. Fuji ten yra ne tik Yamanashi prefektūroje, bet irgi yra Šizokos prefektūroje, nes tai yra tikrai didelis kalnas ir pusė Yamanashi prefektūroje ir pusė Šizokos prefektūroje. Ir vanduo yra labai švarus ir gamta irgi. Todėl ten yra geriausia vieta daryti greikis Yamanashi prefektūroje.
Osiogo prefektūra irgi labai ten gamta yra labai graži ir vanduo irgi labai švarus. Todėl saubai tinka šita prefektūra. O grįkis tai yra labai, aš manau, kad tai labai sveikata ir irgi kvapas yra labai geras. O soba galima valgyti karštą arba šaltą. Dabar yra vasara, todėl mes valgome šaltą, bet žiemą mes valgome dažnai karštą. Tai geriau. Ir visada soba valgydama metų pabaigoje, tada gegužės 31 dieną. Nežinau, kodėl, iš kur tai šita tradicija, bet mes visada valgome metų pabaigoje. Aš manau, kad jau galima valgyti gerai. Tai viskas. Ir mes visada valgome sobą tai yra sruba. Ir šita sruba tai gaminta iš jūrų žolių, vadinasi kombu. Kombu tai jūrų žolė. Ir irgi yra sojų padažas šioje sriuboje. Ir taip. Tai labai sunku išreikšti šitą skonį, nes labai sunku. Galbūt lietuviai kombu jūrų žolė ten yra įprastas, todėl, nežinau. Tai įprastai kvapas yra labai geras, bent man tai geras. Nežinau lietuviams, kaip gera. O taip pat sriuba yra labai tryšta, todėl mes maišėm su vandeniu. Ir taip pasiruošta sriuba. Ir dabar valgysiu soba. Japoniškus bums pakius. だからその時の工場の時給は800いくらとかだったので、そこで働くことは私にとって、つまりね、
ね、工場で、まあ、その時はね、4時間ぐらい働いたってことで、1回だけそ、あの、先に言っておきます、ごめんなさい、あの、4時間働いたのに1回だけの経験でしたけど、でも確かに私はちゃんとそこで就労してお金をもらっておりますので、ね、バイトしたわけですが、で、それでね、そこの旅行先で、スーツを毎回ちょっとお菓子工場でした、お菓子をね、作るバイトをしてみないかと言われて、で、給料はね、その私がその当時 YouTube がうまくいったから、YouTube をやることの方が本当は儲かるんだけども、でも私、工場勤務ってもすごく興味があったので、だって工業高校卒業ですからね、そういう工場で働くんだろうなってことはいろいろ考えてたので、工場で働いたことがない、まあ、お菓子作るのと工業高校って違うと思いますけど、ちょっとやっぱやってみたいなと思いましたので、やらせてください、お願いしますって言ってました。で、あの、そこはもちろんね、私が一番の新入社員というか、まあ、1回しかいないけれども、でもね、新入社員なわけですから、いろいろ先輩方のお話を伺うわけですよね。お菓子工場ですから、あの、中年のおばさんがね、たくさんいらっしゃいまして、で、行ったら、やっぱりね、こういうところってね、あの、私もそこでね、まあ、お褒めの言葉をいただいたんですけれども、行ってすぐ、まずはね、あの、私何をすればいいか分かんないわけじゃないですか。で、最初は教わるんですけれども、じゃあちょっと、これをこう、こうやってね、やってくれるかっていう、はい、分かりました、こう、で、こうやって、こうね、ずっとやるわけですよね。で、こんぐらいでいいですかとか言いながら、まあ、敵はよくやるのはそうなんだけど、ちょっと疑問があったらすぐやっぱ聞いた方がいいかなと思うんですよね。こんぐらいでいいですかね、あ、いいよ、そんぐらいだ、よし、分かった、やるぞ、ボンボンやるわけです。で、とにかく単純な作業をすればいいということだったらば、ここにあるものね、ちょっとまあこう固めてこっちへ動かすみたいな、そういう作業なんです。ここにあるものをこう取って材料をこう固めて、簡単に形をまとめてこうすると、それだけなんで、まあ、そんなのはすぐできるわけですよね。手際を良くするということは生産性の向上に重要です。どんどんこう一生懸命やるわけですよ。特にその作業をね、担当しているのは私一人しかいなかったんですよ。で、まあ、もちろんお菓子というのはね、粉をこう持ってきて、粉をこうこねて、なんとかしてっていうのが一連の工程がありますので、私も当時もうすでに経営学習っておりましたから、私のその工程がもし遅れるということになりますと、まあ、いくら新入というかね、あの1日だけの助っ人でやってきたとは言っても